Labas vakaras, labai džiaugiamės pergalę. Natūralu turbūt, kai tu nelaimi tiek rungtynių ir tos pergalės reikia. Ir norim klubo vardu skirti tą pergalę žiūrovam, kurie nenusisuko, tos sunkių momentų ir atėjo mus palaikyti. Jaučiam tą palaikymą, jaučiam, kaip kartais jos nuviliam, tai smagu kartais padovanoti ir džiugių akimirkų. O rungtynės permainingos matėt patys, bangavom, labai gilę duobę papuoliam, šiek tiek parotavę žaidėjus nuo suolo. Aš nesakau, kad tie žaidėjai blogai įžengė į aikštę, tiesiog praradom tą žaidimo ritmą. Ir normalu, kai nuo suolo pakyla žaidėjai, kad jis kažkiek dingsta, bet šį kartą labai greitai iš plus 16 liko ten tie plus 8, 6. Ir tokia ta banga, lygiai tas pats trečio kėlinio pradžia, atrodo gerai pradedam po trenerio Mažuso time-outo vandens pertraukėlės. Vėl mes iš karto po tų keitimų vėl į duobę. Tai tokį, kol atradom gale tą gynybinį penketą ir manau, kas smagiausia, kad paskutintas dvi minutės laimėjo gynybą. Apsiginėm, privertėme sunkius metimus ir atsikovojom kamulius, kas buvo esminiai dalykai. Kiek tas gynybinis penketas buvo padiktuotas to, kad Vinioko gavo ketvirtą pražangą, kiek tai buvo iš ankstinės turbūt planas? Ne, ir Keliačių žaidė ir Watermanas su keturiom pražangom, jau paskutintas dvi minutės jau tos pražangos tos didžiulės įtakos neturi. Tiesiog Robertas mums polime padėjo išplėsti, dar būnant pavelką aikštelį, mes žinojom, kad Robertas gali mesti iš toli ir negali pavelką tiek daug padėti, kai mes veržiamės, ar Zeinas Watermanas žaidžia nugarai krepšį. Vienas prieš vieną Zeinas Watermanas turbūt šiandien ir sprendė nemažą dalį problemų polime. Taip, manau, kad Ignas ir Zeinas labiausiai mūsų du iš trijų patyrė žmonės šiandien tikrai uždėjo gerą toną, bet kas krenta į akis žaidė labai daug minučių abudu. Abudu žaidė gerai polime, bet tuo pačiu gerai žaidė gynybai. Tas yra svarbiausia ir mum to reikia. A kokį bendrą įspūdį palieka naujokas, kalba ne tiek apie šias rungtynes, kiek apskritai apie visą treniruočių procesą? Faktas, kad tų treniruočių mažai, turėjo bandomai laikotarpį, įtikino mus darbų gynybai pirmiausia ir šiandieną jau tą pamatėm per rungtynės. Tik ta nedėkinga situacija, kai žinom, kokios svarbos rungtynės mums yra šitos, įvedinėti jį per treniruotės, tai tu atrodo stengias tie žaidėjai, kurie yra, kad tobulintų tuos dalykus, kas blogai įves naują žmogų, tai bet čia jau mūsų problemos, bet šiaip kol kas esam patenkinti. Šiai dienai sudėtis dabar turbūt galima suprasti, kad galutinai jau. Dabar šiai dienai, šiandien ką matė, taip yra, o kai bus, tai bus. Beginning was very, very passive, without energy, and from minus 16 to get back, it was too much energy left, so we lost Baslik at the end. Some guys with five fouls because he played like with five players. I think that was why we at the end of the, you know, like fourth quarter, 3 minutes, didn't even took the good shot. So it looked like it was good backdoor, should drive and get the contact, but guys just made bad decisions at the end. we are not playing enough hard still. So that's the thing. Treneris rungtynių pradžioje reikalavo daugiau aktyvumo gynyboje. Sunku buvo sugrįžti iš minus 16 pranašumo, daug pareikalavo jėgų. Pritrūko ir Danielius Baslyko, kurį prarado rungtynių gale. Ir gale turbūt trūko gerų sprendimų iš komandos. What was the main problem by stopping Zane Waterman? Zane Waterman, why it was so difficult to stop him? You can ask Paulius Dedusavičius this question. So it was idea to stop him by one by one? Why not? Okay, thank you. Is he Jordan or what?